Po kelių savaičių pertraukos į Lietuvos futbolo stadionus sugrįžo A lygos čempionato kovos. 13-ame ture staigmena užfiksuota Klaipėdoje, kur namų rungtynių sezoną atidariusi Klaipėda dramatiškai 1-0 įveikė Tauragės Taurą. Pergalinga įvartį Uostamiesčio komandai iki pagrindinio laiko pabaigos likus žaisti minutę, įspūdingų smūgių iš toli pelnė Justas Vilavičius. Atvirai pasakius, aš jau prieš kokias kelias dienas aš jaučiau, kad mes laimėsim viduje. Susistatėm tokį žaidimą, aišku, pas mumis yra ir daug traumuotų, ir plius turėjo kortelių, ir mes, gan pas mumis iš vis trumpas solas buvo. Mes tempėm iki galo, kiek galėjom, aišku, buvo tokia taktika pas mumis nuo gynybinė, ir aš tikėjau, kad vis tiek kažkas įvyks. Nu, taip ir įvyko, įmušėm į vartą. Daug įdėjom valios, daug pastangų, bet dėja, turėjom progų, tikrai turėjom momentų, gerų momentų, neįmušėm futbolo taisyklę, futbolo įstatymas, neįmuši tu, įmuša tau. Taipgi vėlgi nesimu spręs dabar ant karštųjų sakyti, kad tas įvartis, kurį mes įmušėm, kad ten buvo nuošalė. Jeigu bus nufilmuota gerai, pasižiūrėsim, ar iš tikrųjų jinai buvo. Kitose mačiuose Vilniaus Žalgiris antrą kartą sezone nesugebėjo palaužti Mažeikiškių. Mačas baigėsi lygiosiomis 1-1, o pirmasis susitikimas Mažeikių klubo pergalė. Kiek netikėtai Šiauliai savo žiūrovo akivaizdoje apskritės derbyje 0-4 nusileido Pakruojo Kruojai. Tris įvarčius nugalėtojams pelnė Tautvydas Švilna, kartą pasižymėjo estas Artiomas Dmitrievas. Antroje turnyro lentelės vietoje įsitvirtino Sūduva, užtikrintai 3-0 nugalėjusi lygos outsiderė BK Kauna. Keturiais taškais Marijampoliečius lenkiantis pirmoje pozicijoje esantis Panevėžio ekrano futbolininkai. 1-0 įveikė lygos debiutantus Alytaus Dainavos žaidėjus. Klaipėdos Atlantas Gargžduose 0-3 buvo priverstas nusileisti Bangos komandai.